Labas vakaras, neįlinius savaitės įvykius kviečiam apžvelgti eilinėje savaitinėje laidoje, savaitės su dviračio žiniom. Žinokit, ne viskas bus apie riaušės. Pažiūrėkit, jei netikit. Pavyzdžiui, vakarykštis mitingas prie Seimo buvo, žinot, neblogas. Labai šauniai dalinomis prieš skiepinėmis nuomonėmis oro lašelinių būdų. Bet vienas dalykas, žinokit, mane nuvylė. Prasiveržęs smurtas, išlindęs bukas agresyvumas. Garsas. Daug švilpimo, triukšmo, bet mažai melodijos. Kodėl nebuvo sukurtas šito mitingo gimnas? Nu, tai kitas mitingas rugsėjį planuojamas. Gal iki tada bus paruoštas geresnis muzikinis takelis? Reikia kažko stipriau. Naujas gimnas turi būti maržų maržas, kad būtų lengva pagal jį mėtyt butelius, akmenis ir choreografiškai bėgiot nuo vandens patrankų. Bet palaukit, gi yra maršas, Romas Dambrauskas sukūrė. Koks ten maršas, ten gimnas. O be to, Romo dainos visos kažkokios per daug lyriškos. Naujas maršas turi būti kietas, vyriškas, turi būti žodžiai, kad kiekvienas žioplys lengvai įsimintų. Todėl ir atėjau pas tave, Mija. Nesupratau. Ai, Romas dainuoja Kelkis Lietuva, bet jau ta Lietuva seniai atsikėlė. Jau jinai jau išsivalė dantis, jau ir nusiprausė, jau gal net ir kažką papusryčiavo, pasiėmė vėliavą ir šurmuliuoja prie Seimo. Jau jinai... Gimnas turi būti... Gimnas turi būti toks, kad nuo jo ašaros bėgtų, o ne nuo ašarinių dujų. Tai čia reikia tokios melodijos, kad visi žinotų. Žinai, kad va, į taktą visi galėtų linguoti. Ei, kur jūsų rankas? Žmonės turi nelinguoti taktą, o duot visiems Seimo nariam į kaktą. Nu, tiksliau, gal ne visiems. Mes sudarysim sąrašus, kuriem duot, kuriem neduot. Tų, kurių neduot, tiems, kuriem neduot. Bus trumpesnis sąrašas, visiems išdalinsim. Žiūrėk, žvaigždė, likimo tau skirta. Kaip? O, labai gerai. Čia, kad neskiepyti yra kaip žydai, getė turi nešiot žvaigždę. O kas dar rimuojasi su žodžiu apartheidas? Ne, aš visai ne apie genocidą čia noriu dainuoti. Čia visai apie tą kitą žodį. Paklausyk tu. Žvaigždė, likimo tau duota, mes neavių banda. Eilutė tada kita, tada dar ketvirta. Va taip va kažkaip. Nu, jo, bet ten reiktų kaip nors įrimuot, kad pakarsim mes kažką. Arba gėda, arba šimonytė ant laužo. Ne, tada šita tai melodija netiktų. Čiagi Kernagio reikia. Čiagi reikia Kernagio tekstą perkurti. Šaukiu aš tautą, Pfizerio užguitą. Ne. Kernagio giminės vėl pradės išsikalinėti ir gausis visiškai skylė. Ne, reikia rašyti kaip duosimis nukį į dantis, nuversim visą Seimą, nusimesim grandinės, nu, tiksliau, kaukės. Ir kaip pasaulį seną išardysim, iš pamatų pačių ir tuo, pasaulį naują atstatysim, kas buvo, niekas taps viskuo. Nu ir dar pabaigoj gali prašyti, kad aš būčiau geras premjeras. Premjeras? Nu, arba jeigu tau geriau rimuojasi, tai gali vietoj premjeras rašyti dučę. O tai gal man čia savo kokią dainą padainuot? O tai gal turi kažką apie, nu, egzekucijas, perversmus, apie natūralų imunitetą? Ne, tokios tai tikrai neturiu. Betgi šita mano labai populiari. Yra kaip yra, tavo gera mergaitė suklydo, paskiepijo ją nuo kovido. Ir tik tada ji tiesą išvydo ir... Skiepas negydo ir mirk iš pavydo. Ne, nu čia gerai, bet bijau, kad per sudėtingas tekstas. Vaidilutės neišmoks.
Gerai, tai apie ką man dainuot tada? Nu, kažką apie... nu, kad... sustokim petys petin, kad adatos nebūtų kur įsmeigt, užtenka vien kalbėt, laikas pradėt veikt, valdžia į kartuves ant ešafoto ir pasidarom paskutinę foto. Tekstas geras? Va. Ir paskui dar reikėtų ką nors pridėti, kad pasiskiepijusiems reikėtų nukapoti rankas. Tai čia jau Romas Dambrauskas galėtų apie tai dainą parašyti. Jokauji. Kai aš jau pasakiau, kad reikėtų eilutės apie kartuves, tai nuo elfo. Nu labai jau jautrios sielos žmogus. Aš neįsivaizduoju, kaip su tokia jautrės sielos žmogus galėtų, pavyzdžiui, pas dantistą į kabinetą užeiti. Nu tai tada grįžkim prie mano dainų. Šitas tai tikrai buvo hitas. Apie tave kalbėti rimtai nebegaliu, ir tu tai žinai. Stop! Mija, šitas tekstas visai netinka. Mes kaip tik turim kalbėti labai rimtai apie tai, kaip nueisim į darželius ir liberalų vaikams sugrūsim į dantis tuos visus parašus. Aš apie tai nedainuosiu. Žodžio iš dainos, kaip ir smurto iš revoliucijos, neišmesi. Ai, gera šita dar mano faina daina. Šalalalalalala, šalalalalalalalala. Žodžiai geri, bet melodija per daug linksma. Čia turi būt, degantys laužai. Kartuvėse kabantys išdavikų kūnai. Ir apverstas skiepo busas. Vat apie tai reikia dainuot. Tai čia tada grįžkim prie Ingos Valinskienės dainų. Žinai ta, kur ugnis ir ledas? Ugnis ir ledas. Čia tarsi suskilus Lietuva į antivakserius ir suklaidintus avinus. O galimybių pasas yra kaip gyvulių ūkis, kur vieni gyvuliai lygesni už kitus gyvulius. Ta prasme, avys? Avinai ir vakcinuotos karvės. Tarp kitko, vienas trumpas apie karvę. Nereikia, Artūrai, tik ne apie karvę. Tas anekdotas šlikštus, nuspėjimas ir durnas. Gal aš ir šlikštus, gal ir nuspėjimas, bet aš ne durnas. Aš tiesiog su iniciatyva. Gerai, iki rugsėjo mitingo dar turim laiko. Padarom taip. Imam melodiją du gaideliai, į tekstą sudedam daug smurto ir agresijos. Va taip ir gausis naujas gimnas. Po savaitės grįšiu pažiūrėt, kaip sekasi. Na, o jeigu reikės užpakalinio vokalo, tai skambink Viliui Tarasovui. Tarp kitko, jeigu kartais į tekstą, nu, išeitų kaip nors įdėt žodį dučia, tai būčiau dėkingas. Iki, Mija. Daug bernelių ir mergelių Seimo langus kūlė. Ir tada parlamentarus jie pakarti vežė. Nu va, pradžią turim. Mazarė, ar jau sustiprinta apsauga prie valdžios institucijų? O kam jie stiprinti? Kaip tai kam? Tai jau dvi dienos praėjo. Ką tai reiškia? Reiškia, riaušininkai jau palsėja, atsipūtė, pasistiprinė ir jau vėl gali riaušinti. Nu jo, šiaip Seimo pastatas atsilaikė, vyriausybė saugoma, nu o dėl prezidentūros biški neramu. Taip, aš jau darbe turiu su savimi, tai perduosiu, viskas bus gerai. Taip, jūs galite manimi pasitikėti tamstą mokytoje. Viskas bus gerai. Jūsų ekscelencija? O, sveikas, Poviliuk. Bet tai akciją darom? Būna lygiai pavasarį. Poviliuk, jokios čia akcijos nėra. Užsidėjau kaukę nuo erkių, kad suprastum, ir surinkinėjau prezidentūros prieigose akmenis ir štai butelius. Kad jeigu protestuotojai nuspręstų čia paprotestuot šito aikštėj, jiems po ranka niekada nebūtų nei akmens, nei butelio. Nesijaudinkit, prezidente, ten savi žmonės, gal net mūsų rinkėjai. Poviliuk, jeigu tie žmonės ką nors ir renka, tai tik administracinės baudas. Jie yra ne rinkėjai, jie yra mėtytojai.
Ai, nu nekreipkit dėmesio, kaip nekreipėt iki šiol. Nors tiesą sakant, Facebook'e buvo ten pasirodė tokių juokelių su klausimu, o kur prezidentas? Poviliuk, taigi aš buvau užsiėmęs, dirbau. Su Diana iki pat paryčių rinkom akmenis aplink mūsų namus. Pats žinai, mano namas yra stiklinis. Jeigu riaušininkai ten ateis ir ras akmenų, tai neturėsiu kur gyvent, bet akmenų neberas. Visus surinkom. Dar tik obolius liko surinkt, nu ir trešnės. Na taip, taip, tiesą sakant, iš tikrųjų yra laikas tos akmenis mėtyti ir yra laikas tos akmenis rinkti. Nors tiesą sakant, šitos riaušės, tai, alio, prezidente, man atrodo, kad yra daugiau akmuo į vyriausybės daržą. Gerai, kad tik į daržą. Bet mėtė juk į policininkus, Poviliuk, net Skvernelį užtrigerino tie protestuotojai. Taip, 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 taip. A, kad jau pradėjom kalbėti, turiu jums kai ką perduoti. Kas čia? Įspėjimas? Grasinimas? Ultimatumas? Parašai. Kokie parašai? Nu, protestuotojų, imkit, nebijokit. Visas lapas, vieni parašai? Taip, prašė perduoti. Aš pažadėjau, kad pakelsiu, tai yra perduosiu. O pats giminėjote, kad norite kalbėtis su visais. Kalbėtis, o ne keistis laiškeliais. Ir iš viso, kas čia? Vien tik tai parašai ir jokio teksto. Atrodo, kad lapas buvo gulėjo šitoj kanceliarijos parduotuvėj ir ant jo buvo bandomi skirtingi parkeriai. Na, aš pažadėjau perduoti tik tai parašus. Na, o kodėl šities žmonės pasirašo? Visai pamiršau, iš tikrųjų, jie reikalauja iš ankstinių rinkimų. Ką? Jau? Bet tai, kad aš tik savo pirmąją kadenciją teipusėjau. Kodėl jie nori mane jau iškart iš anksto išrinkti naujajai? Ne, jie reikalauja iš ankstinių Seimo rinkimų. Va tai tau. Tai tegu keliauja prie Seimo. Tai jau buvo. Buvo, visą antradienį buvo, visą dieną sėdėjo, tenai stovėjo, šaukė, tada naktį buvo, šaukė Seimą lauk, bet iš tikrųjų pagal konstituciją tik prezidentas gali paleisti Seimą. Ne, Poviliuk, Seimo jau aš tai tikrai nepaleisiu, būk ramus. Net akmens į Seimą nepaleisiu. Kas čia bus? Seimas įsivaikščios, o aš vienas turėsiu valdyti valstybę? Ne, Poviliuk, eik jiems ir pasakyk. Seimo aš nepaleisiu, net įsutau. Prezidente, man eiti į Seimą? Aišku tau, Poviliuk. Bet tai jeigu aš nueisiu į Seimą ir pasakysiu, kad Seimą mes nepaleidžiam, tai yra jūs nepaleidžiat, tai man iš nosės kraujo paleis. Nu, ko tu čia bijai? Bailys. Taigi tas celofanas protestuotojų vadas, tavo draugas. Ne toks jau ir draugas. Tiesiog labiau pažįstamas. Celofano tai aš nebijau, bet... Jis mažiukas, bet ten kiti tokie dvimetriniai, tokie gibonai, tai palaikys mane kokiu maldeikiu, tai tada paversi maltinuką. Nepažins tavęs. Jie puola viską, vat, kas tik tai su švarku arba su filmavimo kamera. Bet to jie pažįsta tai gal tik tai kokius tris politikus iš veidų. Uspaskichą, Gražulį ir Uspaskichą iš tų laikų, kai dar buvo su ūsais. Poviliuk. Bet taigi aš pats turbūt paskatinau minę, kai sakiau, kad neskaitau tradicinės žiniasklaidos. Kai sakiau, kad žmonės gali reikšti savo nuomonę garsiai. Kai tarkavau ministrus, reikia, nereikia. Prezidente, nu jūs taip nekaltinkite dėl visko savęs. Savęs aš ir nekaltinu, Poviliuk. Aš kaltinu tave. Tu gesti mano patarėjas. Ir visai nepatarei, kaip man elgtis. Bet prezidente, tai bet viskas tvarkoje, dabar vat, policija rūpinasi, gaudo visus riaušininkus ir tikrai jau dabar niekas nedrįs rinktis prie prezidentūros. Tikrai? Žinoma. Prezidente, slėpkitės. Kas? Ten yra tokia mokytoja, Astra. Tai žinokit, kur jinai pasirodo, ten eina dieninė malonumai. Nepamatė? Ne, galite išlysti. Apsipažinau. Viskas, Poviliuk, einu. Šiandien dirbsi iš mašinos. Iš mašinos? O tai kur važiuojam? Niekur nevažiuojam, Poviliuk. Automobilis šarvuotas, saugesnės vietos nerasi. Čiup. Taip. Ranka. O, taip. Prašau. Prašau. Labas rytas.
Nelegalus migrantai man atvėrė akis ir aš turiu pasakyti, kad aš nelabai esu patenkintas, kad tomis atvirtomis akimis matau. Kad mūsų siena nelabai apsaugota nuo pavojų iš rytų. Šitą aš mačiau ir užmerktomis akimis. Kad esam nepasiruošę humanitarinėms krizėms. Ne, aš pamačiau, kad žengime į gerovės valstybę, mes nežengime ne žingsnio. Jumis čia kalbat apie žmogaus teisės? Aš kalbu apie gerovę. Gerovės Lietuvoje nėra. Lietuva nėra turtinga ir gerovės pripampusi šalis. Ir šitą pesimizmo bangą jums sukėlė migrantai? Jie nieko nesukėlė, jie tik atvėrė akis. Kiek mes save apgaudinėjame, kad mes esam vakarų pasaulio, turtingųjų klubo dalis? Nu tai šiaip tai esam, eurozona, šengenas, narystė PPO. Kad kiek save užliuliavome, kad mūsų lazeriai geriausiai pasaulyje, profesorius Šikšnys su savo žirklėmis iš DNR gali sukarpyti į mantriausios formos snaigę. Šiaip profesorius Šikšnys tuo neužsiema. A mūsų pikosekundiniai lazeriai šiaip tai iš tikro yra labai tokie pirmaujantis pasaulyje. Mitas. Ir šitas mitas buvo sugriautas. Mes esam valstybė, kurioje vpadlo gyventi net vargšams pabėgėliams iš ten visokių Kamerūnų, Irakų ir Sieros Leonos. Sierra Leonės. Jūs nesikavokit už gramatikos, nu, nepatogios tiesos. Kaip mums lietuvaičiams jaustis, kai migrantai tiesiai atvirai sako, kad jie neketina apsistoti užsibūti Lietuvoj? Tai čia gal ir gerai? Kas gerai, kad net iš nusiauptų kraštų atvykę žmonės čia nemato geresnio gyvenimo perspektyvų? Kad mes čia taip pripratom prie Lietuvos, kad nematom, kokia čia yra nuvaryta, nudrošta šalis. Ir ačiū, tarp kitko, už tai Kubiliui. Nu, baikit, Sūrskiai, pabėgėliai gal tiesiog nieko, va taip, va, jie nežino apie Lietuvą, tą Lituaniją, apie Vokietiją, žino, kad Almaniją, ir jie žino apie Berliną, ir nori Berlyną, o ne kažkokius ten Žaslius ar Kulautuvą. Nes tokit pusės savį apgaulės myglą akis. Jau anksčiau turėjom pastebėti ženklus, kad ne viskas taip jau čia ir gerai ant Neries ir Nemuno krantų. Kokius ženklus? Eurovizijoje buvom tik 8, nors tikėjom pergalę. Krepšininkai net nepateko į olimpiadiką, nors visi tikėjomės, kad eilinį kartą atveš mums bronzą. Tradicinė. Šikšnys net negavo Nobelio. Taip. Tai skaitot, kad migrantai visą tai pastebėjo, todėl nenori apsistoti Lietuvoje. Jiems iš šono viskas žymiai geriau matosi. Velnės kaip nemalonu, kai pagalvoju, kad kažkoks atėjūnas su fliplopais tiesiai tau vat parodo, kad tavo šalis yra be ryšio. Susinervinau. Teskim laidą. Nemaniau, kad kada nors taip pasakysiu, bet imsiu pasakysiu ir pasakysiu šitai dabar. Nu, rieškit. Aš pritariu Zuokui. Geriau reikia statyti ne spigliuotą vielą ant sienos, o ne spigliuotas mokyklas Irake. Ir kaip tai padės? Mokyklas reikia statyti truputėlį už miesto. Kad tėvai kas rytą ten toliai vežtų atžalas į mokyklą ir po to neturėtų laiko pabėgti iš Irako. Paprasta kaip du kartų, pats galvoju. Tuk. Galima? Kas čia trukdo mano knygatoną? Namiškiai žino, kad manęs negalima trukdyti, kai aš skaitau, miegu, valgau, sportuoju, dirbu arba vedžiuoju bruknę. Kitaip sakant, manęs geriau niekada netrukdyti. Aš ne namiškis, aš Zuokas, Austėja. Ką skaitot? Na, žinote, aš visada skaitau tokias knygas, kurios man sukelia minčių. PVZ, šita Artūrai, kur dabar skaitau, man sukėlė mintį, kam tokią storą knygą rašyti, būtų užtekę plonesnės. Jūs apie literatūrą atėjot pas mane pasikalbėti? Aš, tiesą sakant, dėl migrantų krizės atėjau. Ha, tai žinokit, Gabriko nėra namie berotis darbe. Tai kad aš pas jūs atėjau, Austėja. Pas mane? Jūs nieko nesupainiot? Suprantat, mūsų šeimoje yra darbų pasidalinimas. Gabriukas dirba su nelegaliais migrantais, o aš prižiūriu visą kitą. Aš turiu idėją, kaip tą krizę išspręsti. Zuokas ir jo garsiosios idėjos. Leiskite atspėsiu. Nupirkti iš Graikijos salą ir ten nuvežti visus migrantus. Ne, neatspėjot. Nors šita idėja puiki. Gaila, kad aš pats jos nesugalvojau. Aha. Artūrai, na, pristatykite jūs savo tą idėją, nes jūs man darotės nuobodesnis už šitą storą knygą. Vietoj tvoros pasienyje atidarykime 10 mokyklų. Naujų. A pasienyje? Ne. Irake. Tarkime 10 milijonų, 10 mokyklų. Tokiu būdu mes
Nuo mažens išmokysime irakiečius, kad nereikia bėgti į Lietuvą pro Minską. Problemą spręsti per švietimą? Na, tai puikiai idėja. Kaip aš pati to nesugalvojau? Todėl ir sakau, įsteikime Irake karalienės Mortos mokyklų tinklą. Jūs mokyklą steigti mokate, pinigų turit, visi žino, kad Landsbergiai milijonieriai. Mums tikrai pavyks. Mums? Na taip, mums, aš irgi prisidėsiu. Pinigais? Aišku, ne. Mano visų verslų modelis yra pinigus paimti, o ne įdėti. Aha, tai kuom jūs tada prisidėtumėte? Aš prisidėčiau viešaisiais ryšiais. Aha. Na, pavyzdžiui, aš galėčiau Irake pervažiuoti tankų per seną mokyklą, tuo parodydamas, kad dar reikia naujų mokyklų. Tankas Irake, na, žinote, Artūrai, nieko naujo. Niekas net dėmesio net kreips. Suprantat, Artūrai, aš steigiu karalienės Mortos mokyklas. Nežinau, kaip irakiečiai sureaguotų į krikštytos karalienės Mortos vardo mokyklą. Mes priminsime, kad lietuviai patys kovojo prieš kryžiuočius. Mes su irakiečiais, na kaip jums pasakius, kaip ir iš vien. Neakcentuokim Mortos krikšto. Kalbėkime apie ugdymo procesą. Galėsim net mokytojų nuskraidyti iš Lietuvos į Iraką. Tai kad pačioj Lietuvoj mokytojų trūksta. Ir jeigu mes dar pradėsime tiekti Irakui, tai bus visai blogai. Blogai nebus. Tokiu atveju aš galėsiu atkurti aviokampaniją Air Lituanica ir skraidinti mokytojus iš Lietuvos į Iraką. Maršrutu Vilnius, Bagdadas, Vilnius. Na, žinoma, gražu, bet aš dar kartą grįšiu prie savo mokyklos klausimo. Karalienė Morta, aparto, kad buvo karalienė, dar buvo ir krikštita, ir moteris. Ir aš abejočiau, ar irakiečiai tikrai leis savo vaikus į mokyklą, kuri yra pavadinta moters vardu. Nežinau. Aš tai į naują mokyklą už milijoną leisčiau vaikus, net nesigilindamas į pavadinimą. Ateity gal net lietuviai pradės ten siūsti vaikus. Į Iraką? Na taip, jeigu mokykla tikrai gera, kodėlgi truputėlį nepavažiavus. Jukgi lėktuvų bus, Air Lituanica. Aha, o ten yra sklypų už eurą? Stop. Oi, Artūrai, nežinau, kodėl aš čia jūsų klausiu. Nemanau, kad aš steigsiu Irake mokyklas, tikrai ne. Na, kodėlgi ne? Iš pradžių lietuviška mokykla, paskui lietuviška parduotuvė, darželiai, lietuviškas restoranas, tarkim. Na, Irake taip susidarys lietuviška provincija. Ne taip gerai, kaip dar viena seniūnija, suprantat, Graikijoje. Bet vis tiek šitas. Kam to reikia? Pagalvokite, Austėja, mes įeisim į istoriją. Vytautas sukūrė Lietuvą nuo jūros iki jūros, o mes pakopą po pakopos sukursime Lietuvą nuo kopos iki kopos. Net nežinau, Artūrai, šiaip tai aš esu įpratusi Gabriko reikalus tvarkyti, na, bet mes esam sutarę, kad imigrantų krizę aš nesikišu, šį kartą jis pats. Žinot, aš labai rimtai turiu pagalvoti. Puiku, pagalvokit, tik ne per ilgai, kol kokia Liubertienė nesugalvos Irake savo mokyklos atidaryti. Ir skaitykit dabar, prašau, ne šitą knygą, o Koraną. Turit? Ne. Atnešiu. Aš jau perskaičiau. Kiek suprantu, ten turi mokyklai vadovauti ne direktorė, bet imamas arba įtetis. Aš tuoj. Imamas ar įtetis? Ui, kaip man nepatinka, kai tėvai per daug kišasi į ugdymą. Mokykloms vadovauju aš.